žmonėms nebegarbu. Pasaulis aš ir tu. Girdžiu ne vienas aš keliu einu. Nebebaisu, nes tu kartu. Pasaulis be kraštų. Aš žinau, kas svarbiausia, ką matom akim, ir kiekvienas tai jaučiam, kol bėgam širdim. Atsisuk į mane, kol pasaulis kalbės apie mus, apie mus. Klausy. Arti, arti tavęs. Net jei diena naktim nuves, pabūsiu tyloje. Sakai, net tris žodžius, kuriuos tada laimė ar toj tyloje. Žinosime savo. Aš žinau, kas svarbiausia,